Toliau. Igoris iš Odesos. Kaip gauti malonumą studijuojant kabalą? Tik pasiekiant didybę to, kuom jūs užsiminėjate. Nes jūs studijuojate patį šį didžiausią mokslą ne tik mūsų pasaulyje, ne tik visatoje, bet ir visose pasauliuose. Mokslas, kuris jums atskleidžia visos pasaulio struktūros konstrukciją. Mokslas, kuris supažindina jūs su ją ir įveda jūs į tai. Kada dingsta gyvybė, gyvenimo ir mirties pojūtis visko, jūs vienu metu galite būti visose savybėse, visose lygiuose pasaulio struktūroje. Taip, kad kada jūs suprantate tai, galvojate apie tai, tuo užsiimate, tada matote, kad turite reikalą su pačiu didžiausiu dalyku, kas yra pasauliuose. Ir pažindinatės su vienintelė aukštesnė valdančia jėga, kūrėju. Kas dar galėtų būti? Tai turėtų jūs perpildyti išdidumu, džiaugsmu. Dar Viktorija iš Lietuvos užduoda klausimą, kaip suprasti pamilk artimą kaip save ir ką reiškia mylėti save. Pamilti artimą kaip save tai tiek pat, kiek egoistiškai. Jūs galite įsivaizduoti, kaip jūs mylite save. Jūs taip pat privalote tiksliai taip mylėti kitą. Natūraliai, skirtingose lygiuose tai bus skirtingai. Kuo daugiau kilsite, jūs kilsite jumise augančio egoizmo pagalba. Jūs mylėsite save daugiau. Ir tai jums bus pavyzdžių, kokiu būdu dar turite daugiau mylėti kitą. Taip. Ir dar vienas klausimas, užduoda Aleksandras. Ką parekomenduosite mums daryti KAB klube po webinaro? Studentai naujokai, kaip mums bandyti veikti tarpusavėje? Po webinaro jūs dabar susirenkate kartu? Aš patariu jums pajausti, tarsi jūs apsikabinate vieną su kitu. Esate iš tiesų gerame tarpusavio bendravime. Ir būtent to dėka, kad jūs taip elgiatės vienas su kitu, jūs stengiatės tarpusavį atskleisti tokią davimo ir meilės savybę, šilumos savybę, kurioje gali atsiskleisti kūrėjas. Kūrėjas atsiskleidžia tiek, kiek pajaučiate lygybę, atitikimą, panašumą į jį. Todėl stenkitės tarpusavėje sukurti tokias sąlygas ir pradėsite jausti, kad ten kažkur tarp jūsų atsiskleidžia jis. Ir aš jums linkiu viso geriausio ir iki susitikimo.